Ar aš per aukštą? Tu tave savo veidą nori matyti? Nu, tu gerai. Na gerai, dabar tavo veidas matos. Gerai, gali pradėti filmuoti jau. Žodžiu, varysiu šiandien pirmą kartą į mitingą, į protestą. Prieš savaitę išėjo toks kaip pranešimas Facebook'e, kad žmonės rinksis ir vyks protestas. Tai jo, varysim, pamatysim. Tikėkimės, nebus riaušių. Jeigu bus riaušių. Ne, sakė, bus labai ramus protestas ir pagarbus. Jo, labai ramus ir pagarbus. Bet būtų visai įdomi, jeigu būtų riaušės. Tada būčiau žurnalistė veiksmo vietoj. Įdomu bus žmonės. Visas mūsų įvairiom formom, ar tegul su manimumais, arba su kitai nesvarbu, palaikyti Ukrainą. Tiesiogiai, netiesiogiai, nes mes tiesiog neturim variantų. Palauk. Nuo ko pradėti? Ar pirmą kartą dalyvaujate proteste? Ne pirmą, jau tikrai, kaip ir standartas tapo, dalyvauju kokius kelias metus iš eilės, iš esmės. Būdavo mokytojų protestas, čia 2017-18 gal metais dalyvavau, sudalyvavęs ir proteste dėl 2014 metų rinkimų. Ten buvo maždaug Laisvės TV renginys, kuriam buvo daug veiksmo ir daug žmonių susirinkusių. Dar vienas rinkiminis protestas, aš už. Ir šypsotis? Nebūtinai, tavrasi tikrai jokia skirtumų nėra. Gerai, tai paklausiu tokio kvailesnio galbūt klausimėlio, bet kiek kartų esate dalyvavusi mitingė ir ar šitas mitingas galbūt jau pirmasis? Ne, tikrai ne pirmasis. 10 metų esu aktyvioj politinėj ir pilietiniai veikloj, tai nežinau, į metus turbūt po mažiausiai 5-7 protestus sudalyvauju arba organizuoju, bet šitas yra ypatingas, nes ką tik baigėsi Seimo rinkimai, ką tik atrodo tauta tarė savo žodį ir tauta tikrai nebalsavo tokiu mastu už Nemuno aušrą, kad būtų galima pasiteisinti tuo, kuo dabar teisinasi socialdemokratai. Laikais ir užuot ėmėsi ryžtingų veiksmų, mes Žemės ūkio ir aplinkos ministerijas atidodame tiems, kurie iš viso abejoja, ar klimato krizė egzistuoja. Kaip manote, ar valdžia kažko imsis po šito mitingo? Tai manau, kad mūsų nuomonė, jeigu Vokietijos, Lenkijos, Amerikos ir Izraelio nuomonė nieko nereiškia, tai New York Times nuomonė nieko nereiškia, tai mūsų nuomonė tikrai nieko nereiškia. Paluckui. Vis dėlto valdžia, ar kažko vis dėlto imsis, kažkas keisis? Nieko nesijims, kadangi prieš akį Nausėdą kartu su jais, tai nieks nieko nenukils ir žmonės liks nusivylę. Pamatysim, iš tikrųjų pamatysim, ar paveiks ar ne. Svarbu, kad padarėm. Šia yra signalas iš tikrųjų. Ir kaip minėjo protesto organizuotojai, čia gal ne pirmas ir ne paskutinis. Aš tai raginčiau tuos socialdemokratus, kurie galbūt yra antrose gretose, ne pirmose rampų šviesose, daryti spaudimą savo valdžiai. Jeigu ten, sakykime, Gintautas Paluckas ar Vilija Blinkevičiūtė galvoja vienaip, aš netikiu, kad taip galvoja 20 000 socialdemokratų partijos narių. Tai aš galbūt kreipčiausi į juos, sukilti ir parodyti, kad Lietuva negalvoja taip, kaip galvoja pragmatiškai šitos partijos lyderiai. Bet jau, visai praėjo greitai diena, gavom tam tikrus atsakymus ir iš tikrųjų, jeigu atsakant į mūsų klausimą, tai vis dėlto ar kažką valdžia darys dėl šito, tai žmonės yra praradę viltį ir čia yra kaip vienas iš paskutinių bandymų realiai kažką dar gauti, dėl kažko susitarti. O šiaip žmonės tikrai yra praradę viltį ir šitas mitingas įvyko, bet gali būti, kad dar įvyks dar 50 mitingų tam, kad būtų kažkas vis dėlto įvyktų. Bet dabar atsakymas yra toks. Lietuvai!
Lietuva! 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 Lietuva!